Sveiki. Šiandieną noriu su jumis pasidalinti amžinai nesibaigiančią diskusiją, kuom skiriasi meilė sau nuo egoizmo ir ar tai skiriasi. Aš norėčiau su jums pabrėžti du pagrindinius skirtumus meilė sau ir egoizmo, kad galėtumėt padėti sau atskirti, kuriuo keliu einate ir kur galėtumėt ar norėtumėte patobulinti save. Meilė sau žmogus visada pirmiausia rūpinasi ir rūpinasi savim su atsakomybe rūpintis kitais. Lygiai tas pats įsivaizduokite, kad jūs turite didžiulę dėžę skrynę degonies kaukių, už kurias jūs esate atsakingas jūs. Tai yra tos kaukės, kurios gali suteikti žmonėm laisvės, degonies, pasitikėjimo, gyvybės, meilės, jausti žmogumi ir gyventi šiame gyvenime. Įsivaizduokite, jeigu jūs neužsidėsite degonies kaukės ir vieną dieną jums pritruks degonies, vadinasi, jums pritruks ir jėgų uždėti tas kaukės kitiems. Įkvėpti kitus, dalintis meilę su kitais, palaikyti kitus, eiti sunkiausių periodų su jais. Kaip tu, kuris neturi jėgų, kuris neturi pasitikėjimo savim, kuris neturi meilės sau, gali padėti kitam? Tik tai iš nedatikliaus ir tai baigėsi kuom? Didžiausiomis dramomis, konfliktais, pykčiais ir ašorėmis bei skausmu. Todėl meilė sau, pirmas dalykas, numeris vienas, yra meilė dėl kitų. Meilė su atsakomybė, jog aš pasikrovusi energijos, pasikrovęs meilės, pasikrovęs šilumos ir tikėjimo gyvenimu galiu suteikti iš pertekliaus kitam. Kitas skirtumas, kada žmogus yra egocentriškas, jis visada dirba ties savimi. Reiškia, jis visada sustiprintai ir perdėtai deda į save visą pasitikėjimą, taip pat atitolindamas save nuo kitų žmonių, išaukštindamas save ir žiūrėdamas į kitus iš viršaus. Visada lygina save ir sako, jog visi kiti yra prastesni negu aš, arba aš galiu geriau negu aplinkui visi kiti. Taip laikydamas didžiulį atstumą, kad kiti nieko nepadarytų, žiūrėdamas į kitus kaip į pavojų arba kaip į žmonės, kurie nėra to tavo lygio. Dėl to egocentriškumas visada atitolina mus nuo kitų. Meilė sau visada priartina mus ir įkvepia mus dalintis. Bet dalintis ne iš nedatikliaus, kada mes bandome įrodyti kitiems, kad mes norime būti mylimi ir taip atiduoda meilę, bet iš pertekliaus, kada mes mylime save ir atiduodam kitiems. Numeris 2. Taisyklė arba skirtumas, kaip mes galime atskirti žmogų arba galime atskirti save, kuriuo keliu mes einame, ar meilės sau keliu, ar egocentriškumo keliu. Tai sekantis didžiulis skirtumas, kada žmogus myli save, jis visada bando įsiklausyti į kitą. Nesvarbu, ar tai bus konfliktas, nesvarbu, ar tai bus situacija, kuri skausminga gali būti tam žmogui, kuris myli save, jis bandys įlipti į kito žmogaus batus ir visada tas žmogus bandys suprasti kito žmogaus skausmą, taip suvokdamas ir išlaisvindamas save nuo skausmo ir suprasdamas kitą. Ir rasdamas bendrą sąmoningumo arba taikos dalyką, kurioje galite susitarti ir išlaisvinti save nuo pykčio, nuo konflikto, nuo kažkokio nesutarimo. Kada žmogus yra egocentriškas, pirmiausia, ką jisai daro automatiškai, teisina save, apgina save ir būtinai apkaltina visą kitą aplinką dėl jo nelaimės arba dėl jo netinkamos būsenos. Kuomet jis niekada nebandys įsiklausyti į kitą, nebandys pamatyti kito apimties ir priežasties, kodėl tai vyko, ir visada aklai tikės, jog jo teisybė buvo vienintelė ir nepakartojama. Nesupraskite mane neteisingai, jog meilė sau yra kaltinimas savęs jokiais būdais. Meilė sau yra supratimas kito, supratimas savęs ir radimas pusiaukelės iš abiejų pozicijų. Egocentriškumas yra visada laikymas savo pozicijos ir visada kaltinimas arba matymas kito kaltės. Taigi, mėlieji, meilė sau tai yra nuostabus kelias pirmiausiai į laisvę. Laisvė sau, į suvokimą pasaulį ir pamatymą truputėlį kitomis spalvomis. Kada nereikia laikyti skausmo, kada nereikia laikyti pykčio, kada mes galime išsikalbėti, suprasti kitą, padėti kitam, padedant sau.
Apie tai mes ir mokomės visose kelionės į save bijų kursuose, tiek online mokymuose, tiek Ibicoje, tiek Lietuvoje. Visos sąmoningumo kelionės prasideda pirmiausia nuo meilės sau. Dėl to, kad mūsų atsakomybė yra šiame pasaulyje gyventi laimingiau, iš meilės ir su didesniu dėkingumu. Gražios savaitės ir iki pasimatymo.